Vaikinai, kaip jaučiatės po pasirodymo? Gerai. Labai gerai. Taip kaip visada. Taip kaip visada po pasirodymo. Kaip vertinate jį? Manote, kad atlikote 100% ar kažko trūko? Na, 100% ko gero ne vienas atlikėjas Lietuvoje negalėtų pasakyti, kad atliko savo programą. Vis tiek tai yra kažkuri tai procentinė dalis tavo galimybių. Na, kaip ten buvo visiškai ten gerai ar negerai, nuspręsim patys pamatę įrašą. Tai va, o šiaip emociškai tai gerai. O kai vertinate žemus komisijos narių balus? Ai, kad mes neužsiimam vertinimais kitų žmonių, tai jeigu jie vertina, jie tikriausiai žino, bet mums tai nelabai ir aktualu, nelabai įdomu. O ką jums reikštų galimybę patekti toliau į finalus ir būtent gal atstovauti Lietuvą Baku? Tai reikštų mūsų tikslo išsipildymą, nes mes iš tikrųjų čia dalyvaujam tam, kad iš tikrųjų pasiūlytumėm Lietuvos žmonėm variantą, kuris gali atstovauti šalį, mes esam to įsitikinę, tai sako pati daina. Ir, na, džiaugtumėmės, aišku. Kaip jaučiatės po pasirodymo? Tobulai. Kodėl? Tobulas pasirodymas. Manote, kad atlikote viską tobulai? Kaip vertinate komisijos pasisakymus? Labai gerai. Neturite nieko pridurti? Žinoma, ne. Jie išsako savo nuomonę, jiems patiko arba ne. O jums patiems jūsų pasirodymas, jeigu būtumėt klausytojai, patiktų? Žinoma. Gerai? Aš manau, kad tobulybei nėra ribų. Jeigu jūs patektumėt į finalą, ką tai reikštų jums? Nieko spūdingo. Tai kam dalyvaujate? Tam, kad atskleisit. Paslaptį, kurios dar nežino niekas. Ne, šitą galite ištrinti. Galime iš naujo paklausti. Kaip vertiname savo pasirodymą? Aš manau, vidutiniškai vertiname, vidutiniškai. Visada galima iš tikrųjų yra geriau. Pavyzdžiui, vokalas buvo vieta, kur biški galėjo būti geriau, iš tikrųjų. Galėjo būti tie šokiai tokie tvirtesni, rimtiškesni. Nu, bet kaip sakyt, tų repeticijų galėjo būti, jų buvo iš tikrųjų nemažai, bet kaip sakyt, kartais netgi kuo daugiau repetuojas, to didesnis ši gaunas. Bet šiaip vertinam, kaip vertinam, mes turi savo pasirodymą? Visai gerai, visai gerai. Visai gerai, taip. Jo. Buvom išskirtiniai, čia yra nebejotina. Jo, mus paplojo mūsų publiką, mes džiaugiamės. Mes užjūdėm publiką, jo, mes džiaugiamės, jo. O būtent, kodėl tie tautiški motyvai? Kodėl tautiški motyvai? Todėl, kad, kaip aš minėjau, mes vienu žodžiu, mes esame lietuviai ir norim integruoti lietuvišką tautiškumą į mūsų Lietuvos visuomenę. Tai dėl to ir pasirinkom šitokį apdarą, rūbą. Dabar daug kas anglų supranta, tai... Jo. O tai gerai, integruositės Lietuvos visuomenę, o kaip Europos visuomenė, jeigu pateksit į finalą ir paskui į Baku? Tai mes juos supažindinsime su Lietuvos visą tą. Kaip rengiasi lietuviai, kokie yra mūsų tautiniai drabužiai, ką mes dainuojam, kaip mes švenčiam ir manau, tai tikrai bus. Taip, ir jiems suprantama kalba, nes anglų kalba, taigi visi mokai. Pravesim koncertinę ekskursiją, ar ne? Merginos, kaip jaučiatės po pasirodymo? Šalta šiek tiek. Karšta šalta. Karšta šalta. Šiaip gerai jaučiamės. O kaip vertinate savo pasirodymą?
Tiesą sakant, nieko neatsimenu. Dabar ne, aš tai galvoju, kad pakankamai gerai, visada gali būti geriau, bet sakykim pagal... Jau kai lipi, tai stengiasi atiduoti visą laiką save ir nepaisant viso streso, tai viskas buvo galbūt gerai. Labai jaudinotės? Ne, nelabai buvo kažkaip, kada tikriausiai. Kažkaip nelabai gal. Nes vis dėlto praeitais metais ganėtinai gerai pasirodėte, tai nebuvo, kad reikia įlipti tuos batus ir vienu žodžiu? Buvo tai, kad negalima prašiau pasirodyti. Iš tikrųjų ir dabar vis dar ne, visą laiką stengiamės, kad viskas būtų gerai. Taip, kad jau kaip jums. Kaip manote, atlikote dainą? Iš širdies. Išsitempę. O ko pritrūko? Sakė, kad priedinė pritrūko, bet nu čia jau skonio reikalas. O tai kaip vertinate iš tikrųjų komisijos pasisakymus? Komisija buvo labai geros nuomonės, pasakė, kad tai yra bene profesionaliausiai atrankoje atliktas kūrinys, tai ko mums daugiau norėti. O ką jums reikštų patekimas toliau į finalą? Didelį džiaugsmą. bei dar labiau pasitempti iš tikrųjų. Jo. Yeah. Shake it up tonight, you lick my body. Make it hot all night, you lick my body. Don't get out outside, you lick my body. Work it out all night, show that you got. Ne, tai aš suprantu samą, nes vis dėlto daina yra vyresniai paneliai, bet pabandyti gi verta. O kas išrinko tau dainą? Daina šiaip parašė... Produceris, užsienietis, kuris šiais metais ir dabar dirba Lietuvoje. O kas kuria jum įvaizdą tokį rokerišką, pankišką? Mūsų nuostabioji dizainerė, siuvėja Vida Sabaliauskinė. Jeigu patektumėt į finalą, ką tai reikštų jums? Oi, tai labai didelis žingsnis būtent man, nes iš tikrųjų mano komanda tai jau buvo ir pasirodžiusi ne kartą televizijoje, o šiemet, kaip ir pirmas mano pasirodymas televizijoje, tai man būtų tikrai didelė garbė pasirodyti finale. Jautiesi po pasirodymo? Ai, nežinokit, svajingai, tai pakankamai, nežinau, kažkoks toks keistas jausmas. Nedrebėjo kojas, nes vis dėl, nors esi jau ganėtinai... Nežinau, žinokit, neatsimenu. Realiai neatsimenu, nes kažkaip ten labai buvo geras stovėti turbūt tą momentą, jeigu aš jau taip nieko neatsimenu, tai reiškia, buvo labai labai gerai, bet smagu, fainai džiaugiuosi, nes iš tikrųjų dainavau, labai džiaugiuosi, kad... Maestro Prudnikovas pasakė, kad negalė, nu, kad aš labai išjaučiu iš tikrųjų, nes tai sakau, ką aš kuriu ir ką aš dainuoju, tai yra viskas perleista per mane ir labai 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 džiaugiuosi, kad tai pastebėjo. O iš tikrųjų dėl įvaizdžio atrodė pritrenkiančiai, ar nebijai, kad sugundysi visą komisiją būtent tokio apdaro ir balsų gausi papildomai vien dėl? Žinokit, net nebuvo galvojus apie tai, tiesiog šiaip, aš esu toks žmogus, kuris nežinau, ne tai, kad mėgsta rizikuot, bet mėgsta jaustis gerai, o šį vakarą aš jaučiuosi labai gerai. O patekimas toliau, ką tau reikštų pačiai? Tai kažkokį žingsnelį toliau mano karjeros tą laiptą palipčiau aukščiau. Aišku, labai noris, nes čia yra labai labai geras laikas praleistas, nes kiekvienam pasirodymui turi ruošis, galvot, mąstyt, repetuot. Ir taip mes tik tai procese kažkokiame būdami mes tobulėjom. Taip.
įkvėpė tokio laikmečio dainą? Šiaip įkvėpė vienu momentu sėdint senamiestėje vienoje kavinėje, geriant kapučino ir pamačiau be galo gražią merginą. Ir sumašiau maždaug tokią temą šios dainos, kad aš noriu, aš geidžiu tokios nuostabios, gražios damos, mylinčios kitą šiuo atveju. Supratau, tai tos merginos atitinka tą prototipą gražios moters, kuriam atei? Būtent. Ką tau reikštų toliau dalyvauti šiame konkurse ir toliau kažkur važiuoti, save parodyti? Kadangi esu kelias iš Baku ir tikrai norėčiau aplankyti savo gimtąjį miestą, kadangi nelabai žinau, kas yra likę iš mano giminių tenais ir tikrai norėčiau kažkokiu būdu susirasti. O kalbos barjeras nebijai, kad nuvažiavęs, jeigu susirasi ir giminės ir taip toliau, negalėsi su jais bendrauti, nes vis dėlto tu lietuviškai kalbėsi? Nu, azerbaidžinietiškai nelabai, bet kažką galėčiau išmokti ir manau, iš mano giminės turėtų būti mokančių rusų. Eurovizijai tai, ko neduoda kiti? Aš duodu džiaugsmo. Manau, kad kiekvienam po šio pasirodymo norės nusišypsoti, bent jau man. Man asmeniškai, kai aš dainavau, tai buvo taip gera ir pirmą kartą tikrai turiu dainą, kuri mane labai labai gerai atspindi, dėl to, kad mano draugai neleisiu sumeluoti, aš visą laiką vaikštau besišypsodama ir happy. Tai būtent tai, ką aš noriu pasakyti visai Europai, visam pasauliai. Aš tikrai esi dalyvavusi nemažai konkursų. Kodėl būtent Eurovizija? Eurovizija yra būtent ta vieta, kurioje galima labai, labai gerai save realizuoti, labai gerai save pateikti kitiem, parodyti, ką tu gali. Ir manau, kad Eurovizija yra dar vienas šansas, kurio tu gali tiesiog atsiskleisti. Būtent klausė tavęs ir mes norime paklausyti iš tikrųjų, iš kur kilo ta idėja su to sijonu nusisegimu ir... O čia buvo, mes turėjom labai labai daug bemiegių naktų, savaitę laiko, visi sėdėjom galvojom. Ne, iš tikrųjų tai kilo tiesiog eksprontu. Neringa yra nuostabus žmogus, jie turi tikrai labai labai daug idėjų ir manau, kad aš turiu pačią geriausią komandą. Ir man nereikia užsieniečių, nes Lietuvoje yra begalė gerų žmonių, kurie dirba ir kurie žino savo darbą. Iš tikrųjų, jeigu pateksi toliau, gal bus galima jau tą nesijoną nusimti, gal kažką dar kažkokio tokio įnešti? Mes pagalvosim, mes iš tikrųjų labai norėjom tortą atsinešti ir tada aš iššokčiau iš to torto, bet Lietuvos televizijos komanda sakė, kad čia nelabai būtų tokių galimybių. Taigi, tortas, mes su tortu atsveikinom.